Labą dieną. Labą dieną visiems. O dabar aš jums degustuosiu mūsų Kızılay brendas natūralinių mineralinių vandenis ir iš tą vandenis padarytas 5 rūšis limonadas mineralinių vandenis realiai jie vadinasi. Aš trumpai pasakysiu, čia yra pati mineralinį vandenis. Lietuvoje kaip čia yra, kas ten, Vytautas yra jo, tokie iš Boržomo gal iš kitos šalis ateina jo. Čia yra turkiškas Kızılay mineralinių vandenis. Čia pagamintas Turkija Afyonkarahisar regionas. Labai aukštos kokybė, daug mineralinis yra, daug magneziumas yra. Magnų šaltinis čia vadinasi. O dabar jums atidarysiu vienas. Gazotas, aišku, kaip natūralinių mineralinių vandenį, gazotas. Šitas yra labai gerai, labai švelnus skonį turi, nėra labai stiprus ir greitina virškinimą greitina ir spaudumą reguliuoja. Taip aš pagal praktiką žinau, spaudumą irgi reguliuoja. Pas mus šalyse visada mes sakom, pavyzdžiui, jeigu spaudumą važinėja, tada mes šitą vandenį gėrim. Ir dar turim, čia yra vienas vandens, dar turim 5 skirtingas rūšys yra. Čia yra, kiekvienas yra kaip iš 92% iš šitą mineralinį vandenis padaryta. Jie yra ne limonadas, jie yra be konservantas. Ir čia ir taip pat rašo angliškai, aišku, rašo ir viduje ir lietuviškai irgi rašo, kad jie yra be konservantas ir jie mineralinių vandenis realiai vadinasi. Čia yra, pavyzdžiui, šitmedžių ir jodų šerbentų. Atidarysiu. Labai skanu. Šalia kiekviena maistas tinka, galima gert, jis yra irgi taip pat gazotas, nėra labai saldus ir taip labai gerai. Čia yra mango yra. Matot, ir atidarimas, taip, tokius su, kaip čia, nežinau šitą žodžių, kaip čia pasakyti lietuviškai. Kaip jūs sako šitą lietuviškai? Atidarytuvas. Su atidarytuvas reikia atidaryti, kad jis yra pati ten natūralių gazotas yra spausdintas viduje, kad neišeitų. Jeigu būtų standartas, kad tas gazas būtų išeiti, tada neskanu bus. Čia geras kokybė. Irgi panašus kaip gazotas gėrimas, bet yra labai švelnus mango skonis turi, tikrai labai skanu. Šalia kebabas, šalia visur tinka. Čia, mato čia. Viena dėžė yra, kiekvienas rūšis yra 24, viena dėžė ir mažesnė dėžutėse yra. Čia yra didelė dėžė, viena dėžė yra 24, mažesnė dėžėse yra po 6 yra. Jūs galite po 6 nupirkti, po 24 arba po 1, čia visai ta pati kaina. Ir dabar arbūzas labai skanu. Labai skanu, tikrai turiu arbūzo skonį. Ir arbūzai braškų skonį, abudu skonis gavot. Labai gerai. Kas yra? Granatų. Lietuvoje yra žmonės labai patinka granatų sultis, su granatu viską patinka. Šitas irgi labai gerai. Granatų skonis. Taip pat čia 92% yra mineralinė vandenis yra. Labai gerai. Jo, tikrai tokie granatų rūgštumo tokie gavot iš šitą. Taip, čia yra, atrodo kaip vandens, bet čia ne vandens. Jeigu man asmeniškai žiūrit, kuri yra mėgstamiausia šitam kategorija, aš pasakyčiau šitas. Kaip spalva neturi, nėra gal atraktyvi jeigu kitai, bet čia yra geriausia. Dėl to čia vadinasi Kızılay gazotas vaisių skoni gėrimas, čia yra jos dėžės. Čia miksas vaisių skonis yra viduje, bet čia panašus kaip protinas, man atrodo, anksčiau laiką jūs vadinat, panašus skonis kaip jūs, bet čia taip pat irgi 92% yra mineralinio vandenis viduje yra, čia mūsų vaikystė gėrimas. Čia
čia nežinau, į dieną gal 5-10 butelis, mes anksčiau gerdavom, į gatvės, žinai, futbolą žaidžia laukia ar kažką, tai žinai, čia gal krepšinė daugia žaidžia žmonės, mes visada šitą gerdavom. Atidarius, čia mūsų vaikystė gėrimas. Taip pat kažkiek gazuotas. Tikrai labai skanu, labai švelnus. Galima įdėti tas plastikas, kaip čia vadinasi, tas įdėti viduje. Šaudelės, jo, su šaudelės irgi ten anksčiau, tai vaikai labai mėgsta, irgi tinka, labai skanu. Švelnus, sudėtinė dalis, visos informacijos, taip pat mūsų internetinė puslapė yra. Šiuo metu yra akcija visos šitos prekės, standartinės kainas yra 60 centų, bet mes padarėm akciją 49 centų šiuo metu, bet jeigu didesnį kiekis jūs planuojat užsakyti, galite sukontaktuoti su mumis, jeigu pavyzdžiui 10 dėžę ar nori nupirkti kokią nors rūšis, tada galima suderinti dar papildomą nuolaidą jums. Mes internete prekiaujam kaip dėžės, dėl to, kad čia yra stiklas, pakavimas neįmanoma po 1 arba po 6, tikrai labai sunku, o dėžę mes parduodam. Arba atvažiuosiu čia pas mus, Garūnų gatvė 56, mes tikrai daug turim. Ir kas dar, tikrai labai rekomenduoju šitos 6 rūšius limonadas. Aš dar parodysiu, kiek mes turim šiuo metu. Einam. Čia mūsų parduotuvė, Garūnų 56. Taip pat, jeigu norit, pavyzdžiui, pirmą kartą atvažiuoti, nežinot apie prekes, galite paragauti vieną ir jeigu patinka, tada galite nupirkti irgi. Čia degustacija. Čia yra mūsų, pavyzdžiui, šiandienas šį savaitės likutis. Turim, matot, ir mes daug parduodam. Neseniai pridėjom, prieš vasarą pabaigoje pridėjom parduoti šitos prekės Lietuvoje ir nemažai pardavėm ir naujas partijas visada ateina. O šiuo metu turim šitas likutis, ateikit. Visos 6 rūšys yra, iš karto prie pat įvažiavimas. O čia yra tas gazos vadinasi Kızılay. Kaina ir matot, čia 49 centų. Bet kaip sakau, jeigu jūs restoranas ar kažką tokia didelį kiekis 10 dėžę ar kažką nori nupirkti, tada atvažiuokit čia vietoje, tada galim suderinti. Internete minimum užsakymas kiekis yra 1 pilna dėžė. Galite užsakyti. Ir Kızılay ir trumpai pasakysiu apie Kızılay brandas. Ir Kızılay brandas yra, Turkijos yra valstybinės įmonė. Labai panašios organizacijos irgi būna. Klientas paima savo gėrimas. Ir čia yra valstybinės įmonė, pati seniausia, šitam kategorijoje pati seniausios įmonė. Mes Baltijos šalyse parduodam šitos prekės. Tai kam įdomu, labai rekomenduoju. Visos lietuviškas aprašymas yra video iš karto. Internetinė puslapis visos aprašymas taip pat yra. Butelis yra su depozitas 10 centų papildomą mokėti ir galima grąžinti per kokį nors, kaip čia? Kaip? Taromatas, jo, per taromatas. Galite grąžinti tą pinigų, atitinka visos 6 rūšis, oficialių registruotos Lietuvoje. Tai va, laukum ir sharing, pasidalinkit šitos informacijas.